Sveiki, gerbimi klientai. Praktiškai kiekvieną dieną aš gaunu tokį skambutį ir su tokiu klausimu, galbūt net po 2 kart per dieną būna tokių dienų, aišku. Labai dažnai, žodžiu, gaunu tokių skambučių su tokiu klausimu, kur žmonės uždeda, planuoja statyti, sakysim, šilumos siurblį, oras arba kondicionierių, dažniausiai dabar ateina vasaros sezonas, jau greitai bus, tai dėl kondicionierių ir klausia su tokiu klausimu, ką man geriau įrengti, arba split sistemą, arba multisplit sistemą. Primenu tiems, kad žmonėms gal nelabai supranta, apie ką eina kalba, kad split sistema čia yra, kada vienas blokas yra su ventiliatoriu, toks, jūs matote, dažniausiai būna ant sienos pastatų. Tai vienas blokas yra laukia, o kitas blokas, kuris pučia viduje. Tai o čia yra split sistema, kada vienas blokas yra laukia, o prie jo prijungti keletą vidinių blokų, čia vadinasi multisplit sistema. Tai vat, principas, aš dabar apie darbo principą labai nekalbėsiu, bet kaip pasirinkti dėl ko. Sakysim, noriu, kadangi daug klausimų tokių gaunu nuo klientų savo, tai noriu įrašyti tokią video, kurie truputį paaiškinti iš savo pusės, kaip aš šitą dalyką matau ir kokiu patarimu aš galėsiu jums duoti, sakysim, tokių paprastų. Tai vat, manau, kad video bus įdomu būtent žmonėms, kurie sprendžia šitą problemą, nori pasirinkti, kad gauti daugiau informacijos, kad turėtų kažkokį daugiau supratimų. Tai vat, dabar kalbėsime apie tai, kad jeigu, sakysim, norit šildytis, būtent žiemą, tai multisplit sistemas nelabai, gamintojai nelabai padarė tokių labai veiksmingų split sistemų, kurie gerai, kaip sakoma, šildys jūsų patalpą visą žiemą kaip pagrindinį šildymo šaltinis. Tai va, tai pridėsim prie to. Tai kad jeigu pas jūs šilumos siurblys oras tipo bus pagrindinis šilumos šaltinis, su kuriuo jūs šildysit ir ten gyvensit visą žiemą, tai kad nelabai toks gana efektyvus ir sunku pasirinkti tokį modulį. Aišku, yra tokių modulį, sakysim, tas pats GRI irgi gamina multisplit sistemą, kuris, kaip jis nurodo gamintojas, iki 22-23 lauko temperatūros jis gali šildyti, ta prasme, tai galima naudotis, bet, iš savo patarimų, tai, kaip sakoma, čia toks jau labai biudžetinis sprendimas, kada jau tikrai išeities jokios nėra. Tai šitas variantas, tai tada galima daryti tą variantą, jeigu jau, kai sakoma, kitų variantų, visi kiti variantai jums netinka. Tai va, tai čia bus toks kraštunumas, jo. Jeigu kaip pagalbinis šaltinis, sakysim, pas jūs yra židinys, kuris pastovi kūrensit, arba ten kieto kūro katilas su baterijom, arba dar kažkokį ten elektrinį, ten šildinimas, dar kažką, tai jūs norite tą šaltinį šilumos siurblį multisplit oras kaip papildomą, tai tada galima tą pačią GRI irgi naudotis, jis visą žiemą veiks, su juo nieko neatsitiks. Ir multisplitą GRI gamintojo galima naudoti kaip papildomą šaltinį žiemai. Arba, sakysim, jeigu jūs tik naudosit šitą šilumos siurblį, sakysim, tarp sezonų, ten rudenį, pavasarį, tai viskas ok, irgi kaip pagrindinis net gali veikti, bet žiemai tai aš siūlyčiau turėti dar kažkokį šaltinį. Tai va, tada čia atmetam jo šitą dalyką. Jeigu jūs norite turėti multisplit sistemą kaip pagrindinį šildymas, rimtą tokią, tai čia nebent kitų išeities nėra, tada jau galima žiūrėti. Kitu atveju geriausiai tada žiūrėti split sistemas, yra tokių žymiai rimtesnių, pritaikytų būtent šildymo yra split sistema, ne multisplitas, split sistemai, ypač kur ten nurodo iki -30 šildo, kai kurie pasakys, kad pas mus nėra tokių stiprių šalčių, sakysim, iki -30 nebūna, dėl to aš turiu rinktis tą -30. Pasakysiu, kad -30 jums efektyviau veiks vis tiek ir prie -10, ir prie -15, ir prie -18, jis bus efektyviai dirbs ir geriau dirbs. Tikrai, čia tikrai. Tai kad net jeigu jūs sakysit, pas mane tą maksimum būna -16 žiemą, tai kad tas -30 veiks veiksmingiau ir prie -16 nei biudžetinis variantas, kuris iki -22 tam nurodyta. Tai kad tas dalykas irgi turėkite omenyje. Taip, toliau. Jeigu žiūrėsim dėl vėsinimo, jo, sakysim, žmogus nori vėsinti patalpą karštom dienom ir jis tam sako, kad efektyviai man šildytų, pas mane yra namas, arba ten didelis būtas, ten 3-4 kambarių,
ir sakysim, vieną miegamą aš noriu kondicionierį pastatyti, kitą miegamą, svetainę noriu pastatyti ir dar kažkur. Arba tik 3 vietos. 2 miegamai, 1 svetainė, man reikia 3 vidinių galvų ir tada man reikia žiūrėti multisplit sistemą. Tai viskas ok, viskas gerai, bet tada reikia žiūrėti multisplit kada labai tinka. Jūs turėkite omeny, kad neužtenka pakabinti ant sienos 3 tų vidinių blokų, bet reikia jų ir susijungti su trasa. Freoninė dalį, po to bus kondensato nuleidimas, nuvydimas, elektros kabeliai. Tai jų reikia pravesti, sujungti tarp išorinio ir vidinių blokų. Ir čia tikrai nebus tokie labai plani laidukai, kur kažkada tai galima labai stipriai paslėpti. Tai kad jeigu pas jūs tik statomas yra namas, arba vyksta remontas, toks stiprus remontas vidinių darbų, jūs iš naujo darysit, ar gipsą suksit, kažką dar, sienos vidaus, pertvorės kažką darysit, tada jo. Tada galima, kada jūs darot remontą, pravesti tos visos trasos, tos visos vamzdelės, kad po to su apdaila jų gražiai uždaryti. Tada galima gręžti, skylės, pravidinėti, tada viskas ok, tada viskas apsimoka. Bet jeigu pas jūs jau yra padarytas remontas, jau nesenai, geras, viskas gražiai, tai dabar įsivaizduokit, kad jums, sakysim, tas išorinis blokas bus prie vienos sienos kažkur, tai jums reikės tempti per koridorius dar per tą trasą. Tai jums reikia kažkur tos vamzdelės paslėpti. Reikia kažkokios lovelius pritaikyti, arba kažką ištroboti sienos, kad jie įkišti, arba išpidinėti tą gipsą vėl po to gražiai uždailinti. Reikia gręžti tikriausiai sienų, pertvarų, visų grįžimų daryti, skylės bus, kur irgi reikia uždengti gražiai, sutvarkyti visą kitą. Tai jums, kaip sakoma, čia jau bus galvos skausmas, kad viską čia paslėpti, iš naujo uždaryti, uždažyti, jeigu nesenai remontas padarytas, tai čia aš manau, kad jums iškils tokia gana rimta problema dėl to, kad padaryti tos visus pajungimus. Tai kad tada reikia irgi žiūrėti. Tai aš siūlyčiau, jeigu yra nauja statyba, taip ok, reikia dabar tada, kada viskas statomas, prieš padarant apdailą visą vidui, reikia jau pravesti tos visus komunikacijos, nuspręsti, kur bus vienas blokas miegamai, kitas blokas, svetainė blokas, kur stovės išorinės blokas ir pravesti visos tos komunikacijos labai tvarkingai, gražiai. Ir kad po to nereikėtų iš naujo gręžti ir po to su apdailus viskas gražiai uždengsit ir bus tada viskas ok. Tai tokiu atveju arba kada vyksta remontai, tada labai gerai apsimoka, bet jeigu padarytas remontas, čia jau bus galvos skausmas jums, kadangi, sakau, kaip reikia vesti daug tų laidų, visų vamzdelių. Nebent kitas variantas yra toks, sakysim, kad pas jūs, kaip sakoma, 2 kambariai dažnai būna irgi multisplitas, kur su 2 galvom. Tai vienas kambarys būna 1 aukšte, kitas kambarys 2 aukšte yra ir pajungimas gali vykdyti prie vienos sienos, ta prasme, 1 aukšte ir truputį viršiau pakilti 2 pajungimas, pragręžiam skylės per lauką, per sieną ir iš kitos pusės kabinam bloką ir viskas jums tinka. Ir 1 aukšte, 2 aukšte, toj pačioj sienai per sieną tik pragręžiam skylės, pakabinam blokus ir apačioj statom tą išorinį bloką, kur maitins tų 2 blokus. Tada irgi viskas ok. Tada prie tos dalykus irgi galima, kaip sakoma, nebus kažkokį papildomą galvos skausmų. Galima pastatyti multisplitas ir 1 aukšte vienas blokas bus kita 2 ir viskas, kaip sakoma, galime spręsti tą dalyką. Bet jeigu pas jūs būna taip irgi klientas skambina, sako, pas mane vienas kambarys yra, sakysim, namas bus 12 metrų ilgio, į sakysim, 6 metrų pločio. Ir prie vienos, kur 6 metrų pločio vieno kampo, vieno galo yra vienas kambarys, kurį nori atvėsinti, o miegamas yra kitoj namai pusėje, už 12 metrų iš kitos pusės namą. Ir nori multisplitą statyti, tai jums reikės arba per vidurį statyti ir tempti 6 metrų ilgio iki vienos sienos, po to vėl pragręžti per pusę namą. Po to irgi arba iš kitos namos statyti, po to prie vieno trumpas laidas, kaip sakoma, kokį 4 metrų, o kitas turėjo aplinkui namas, 16 metrų eiti, trasą. Tai irgi čia absurdas, nes viską čia reikia uždengti, loveliai, viena trasa ilga, kita trumpa, dapilinėti to freono, kadangi jeigu didelį ilgą trasą, to freono, kur yra
įpumpuoti tam išoriniam bloką irgi pritrūks, reikia dapilinėti, tas freonas vėl kainuoja irgi nemažų pinigų, jis nelabai didelį, bet ten virš 100 eurų, 105 gal kainos pripilimas, to freono dapilimas, 200 gali būti net, čia irgi pinigai, tai kad, irgi turi viską šitą apskaičiuoti, tai kad vienam variantui, kurį, kaip minėjom, tinka tos multisplit sistemos, kitam variantui galima apsispręsti, gal statyti 2 atskirius kondicionierius, sakysim, iš vieno namo pusės, o kitoj namai pusėje statyti kitą kondicionierių, tada bus 2 kondicionieriai. Tai kad galima apsispręsti arba taip, ir aišku žiūrėti reikia, kaip pajungsit jūs tą kondicionierių, kaip pravesite tą trasą, ar netrukdys jums, ar nereikės papildomų kažkokių grįžimų jums, remontų, po to apdaila keisti, visą kitą. Čia, kaip sakom, kiekvienas objektas skirtingai viską atrodo ir skirtingos ir kainos, dėl to yra visiškai, nes, sakau, pas vienus ten galima prigręžti skylę, sienoje prakišti tą trasą, iš kitos pusės pakabinti tą vidinį bloką, lovelį uždengti iš lauko pusės ir, kaip sakoma, čia bus viena kaina, o jeigu ten reikės ten tempti labai ilgą trasą, tai dapilinėti freono, už to trasos vamzdeliai avariniai kainuoja, ten visą kitą, dar porą grįžimų, gal reikės kokį pertvarį, ir čia tada kaina montavimo žymiai užaugs. Tai, kad kiekvienas objektas turi skirtingų, kaip sakoma, savo charakteristikų, savo pajungimų niuansus, ir dėl to reikia irgi apskaičiuoti, ar verta ten multisplitą statyti, ar geriau pastatyti 2 atskirius blokus. Tai dėl pinigų irgi, kaip sakau, viską irgi daug priklauso. Dėl montavimo, sakysim, dėl pačios įrangos, tai kainas plius minus panašos, galima sakyti, jeigu, aišku, ten su 4 galvom statysit, gal multisplitas bus pigesnis variantas. Jeigu su 2 galvom, tai arba 2 atskiriai, arba 1 su 2 galvom, plius minus kaina gali būti vienoda. Multisplitas gal truputį kažkiek pigesnis būti, bet ten didelių skirtumų gali nebūti. Tai daugiausia žiūrėkit dėl montavimo sąlygų, ar kaip galima sumontuoti, kokios ten galimybės jums yra privesti tos trasos, ir tada, kaip sakoma, reikia tada jau prieiti prie to sprendimo, ką tada pasirinkti, ar multisplitas, ar split sistema. Galite visada kreiptis pas mus, atsiųsti savo tam brėžinius, jeigu jūs rimtai norite, aišku, sumontuoti, nes yra tokių klientų, kurie ten svajoja, o tai galbūt aš ką padarysiu, o gal man nereikia nieko daryti, o gal kada nors po 5 metų, aš dabar pagalvosiu visą kitą, tai aišku, tokių svajotai, kaip sakoma, tik užima daug laiko su jais bendrauti, bet rezultatų jokio nėra, kadangi žmogus dar neapsisprendė, ar vis dėlto jam reikalinga ta įranga, ar vis dėlto jis nori ten šiemet statyti, o ne po 5 ar po 10 metų. Nes po 10 ar po 5 metų gali daug ką pasikeisti, tą pačią įrangą ir tą pačią technologiją visą kitą. Tai kad jeigu jūs rimtas klientas, tada visada stengtis, jau apsisprendėt, kad jums būtinai reikalinga vėsinimas, nori sumontuoti, kreiptis pas mus, apačioje bus nuoroda į mūsų elektroninę parduotuvę, ten bus ir daug, iškart galite pažiūrėti įrangą, techninės charakteristikos, ką turim, ką prekiavom. Dėl konsultacijos parašykit laiškelį, ten bus elektroninis paštas, jeigu skubus kažkas ten reikalas, galite paskambinti, ten bus telefono kontaktai. Mes visada, kaip sakome, bendraujame, visada turim ką pasiūlyti, geros kainos, geras aptarnavimas, didelis kiekis skirtingos įrangos, skirtingų gamintojų, pagal skirtingą kišenę, pagal skirtingus, kaip sakoma, pageidavimus. Pas mus didelis platus pasirinkimas, mes nedirbam tik su vieno arba su kito gamintojo. Mes stengiamės duoti jums platų pasirinkimą ir tuo pačiu jūs galite ir pasirinkti to būtent, ko jums reikia, ir gauti labai gerą kainą įrangai. Tai kad ir dar mes papildomai montuojam irgi turim meistrų, kurie montuos jums. Daugelį vietų Lietuvoje montuojam ir visus Lietuvos kampus taip pat siunčiam įrangą su kurjeriais. Tai kad galit kreiptis pas mus ir sakau, jeigu kažkas pas jūs neaišku, parašykit laiškelį, nes stengsimės padėti, prakonsultuoti jums su rimtom pasiūlymam, be svajonių kažkokie, kurie tam žmogus, gal aš po 5 metų kažką tą bandysiu statyti, tai kad, gali sąlygos pasikeisti, supranta, ir kainos pasikeisti, ir sąlygos. Tai kad ką jūs dabar sužinosit, po 5 metų gali būti pusė informacijos neaktuali. Informacija, tai kad jeigu jūs nusprendėte šią sezoną statyti, jau žinot, apsisprendėt,
Ir jums dabar reikia tik pasirinkti arba nuspręsti kaip kas, tada skambinkit, kreipkitės ir mes, kaip sakom, suteiksim jūsų visą informaciją. Ir kaip minėjau, čia viską irgi priklauso labai daug nuo jūsų pastato, ten, kur norite jūs įdėti, sumontuoti. Ar čia pastatas yra statomas, tik yra be apdailos dar, kur galima, kaip sakoma, gręžti, pravedinėti vamzdelius, trasus ir niekas jums nekliudys. Arba yra labai didelis renovacija, didelis remontas, kur po to bus apdaila vidinė, viską keičiama, daryti iš naujo, tai irgi apsimoka. Jeigu pas jūs jau viskas labai gražiai, puikiai sutvarkyta, tai reikia tada atsargiai žiūrėti, viską labai išmatuoti, kad jums nereikėtų vėl kažką labai stipriai griauti, iš naujo kažką remonto daryti namuose. Tai dėl to reikia apskaičiuoti optimalų kažkokį kitą variantą. Tai kad visiems geros dienos, greitai ateis šiltos gražos dienos, mes tikimės, nes atsibodo ir tas šaltis, tikrai jums irgi. Tai kad statom laikus, rašote mums laiškelius, galite užėti iš karto į internetinį parduotuvę ir nupirkti tą, ką jūs norit. Jeigu yra kažkokie pageidavimai, konsultacijos, parašykit laiškelį, statom laikus, užsirašykit, užpriminokit šitą kanalą ir iki sekančio karto.